Sveiki visi, aš esu Agnė ir kviečiu į trumpą sensorinę meditaciją savo pasitikėjimui ir savo jėgom susigrąžinti. Tai visų pirma kviečiu kažkaip įsitaisyti, kaip jums patogu. Stovint, sėdint, gulint, pasistengkite, kad stuburas išliktų tiesus, kadangi su juo šiek tiek dirbsime. Ir kviečiu užsimerkti. Užsimerkite, visų pirma pajauskite savo kūną. Jeigu noris kažką atpalaiduoti, fiziškai pajudinti, galite savo leisti tą padaryti. Jaučiat kažkur įtampą, nepatogumą kūne, kreipiame dėmesį į jį ir atpalaiduojam. Pajudinam, iškvepiam, paleidžiam tą vietą. Jeigu noris kelis kartus gali giliau iškvėpti, dar labiau atpalaiduoti savo raumenis, įtampos taškus. Ir sutelkiam savo dėmesį į stuburą. Pajauskite jį, pajauskite, koks jis tiesus. Jeigu jaučiat, kad netiesus, tai patiesinkite. Ir įsivaizduokit, kad kažkas tarsi šiek tiek už galvos patraukia jūs. Ištiesia, tarsi visus stuburo slankstelius mums ištiesina, suveda į vieną gražią liniją. Pajauskite tą tokį prailgėjimą, išsitiesimą. Iškart su tuo ateina ir toks malonus pasitikėjimo jausmas, pasitikėjimo savimi, savo kūnu. Ateina pagarbos savo kūnų jausmas. Švelniai jį užfiksuojam. Ir pabandykime įsivaizduoti, kad virš mūsų galvų atsiranda kažkoks labai gražus, šviesos ir toks vandens šaltinis. Įsivaizduokite, kad jisai pradeda tekėti jums per galvas, per jūsų viršugalvius, žemyn į jūsų stuburą, lyg norėtumėte tą savo stuburą pripildyti, apipilti šviesiu, švariu, gaiviu tokiu vandeniu kartu su šviesa sumaišytu, lyg visa jūsų nugara pradeda po truputėlį vis labiau spindėti, švarėti ir stuburas pasidaro toksai stangresnis, pilnesnis. Pajauskite, kaip po truputėlį pildosi, leiskite savo vaizduotę įveikti, tegul jinai kuria tą šaltinio vaizdinį, tegul jūsų protai padeda jums įsivaizduoti, vizualizuoti šitą procesą. Ir jauskite, kaip pildosi, pilnėja jūsų kūnas, jūsų stuburas, nugara vis labiau tiesiasi, kaklas išilgėja, atsipalaiduoja. Be jokios įtampos, su malonumo jausmu. Pasimėgaukit šitų pojūčių, šitų vaizdinių. Nieko per daug stengtis daryti nereikia. Tiesiog būnam, vizualizuojam ir jaučiam. Kvėpavimas normalus, paprastas. Paliekame tą procesą vykti, tarsi toliau tas vanduo teka, pildo, kartu ir plauna. Ir švelniai prijungiam kvėpavimą. Mes savo iškvėpimo pagalba išleisim kažką, kas mums nebereikalinga, visus tos nešvarumus, kuriuos tas vanduo tarsi iškelia į paviršių. Kažkas, kas tarsi priskretė prie mūsų stuburo, kažką, ką nešamės, nešiojam, kažkokią naštą, darbus, įtampą. Visą tai iškvepiam. Tarsi iš viršaus mūsų vanduo, šviesa pildo, o mes savo kvėpavimo pagalba išleidžiam visą, kas nebešvaru. Visą tą purvą, kurį mūsų vaizduotė sukelt gali per vizualizaciją su vandeniu. Ir iškvepiam, kvėpuokite savo patogiu greičiu, patogiai. Visą laiką
Padėkite savo vizualizuodami, kaip su iškvėpimu mes tarsi išmetam, išleidžiam per burną, per nosį, visai nesvarbu. Išleidžiam visus nešvarumus. Ir ramiai pabūnam, stebim procesą. Kelis kartus giliau iškvėpkite, paleiskite iki galo. Ir užfiksuojam tą stuburo pojūtį. Pamatykite, koks jis dabar, galbūt švaresnis, ilgesnis, tiesesnis. Dar kartelį pabandykite išsitempti save į viršų, tarsi kažkas už galvos pakėlė, patempė. Ir užfiksuojam šitą būseną. Padėkojam savo kūnui, savo sukurtam šaltiniui. Ir išsinešame šitą pojūtį, šitą pasitikėjimą, šitą gyvybę į savo likusią dienos dalį.